Labas vakaras, mėly žiūrovai. Kai baigs lyti lietus, aš pakviesiu pasivaikščioti Lietuvos žurnalistų sąjungos pirmininką Dainių Radzevičių. Televizijos, radio, spaudos žurnalistas. Gimęs 1976 metais Suvalkijoje. Jo pavardė internete generuoja apie 14 tūkstančių rezultatų. Ir jis yra savotiškas Lietuvos žurnalistų sąjungos veidas. Jį mes matome visada, kai kalbama apie žurnalistiką apskritai. Aš noriu pakviesti jį pasivaikščioti ir paklausti, kokia yra šiandieninė Lietuvos žurnalistika. Tai egzistuoja toks įsitikinimas, kad, na, žurnalistika iš esmės turėtų būti aprašomoji, apibūdinamoji. Ji neturėtų kištis į procesą, ji neturėtų modeliuoti įvykio. Ji neturėtų būti angažuota. Šiandien mūsų žurnalistika angažuota? Yra ir tokios, bet nesutiksiu niekada, kad žurnalistika turi būti kažkokia tokia arba kitokia. Yra bendri standartai, etikos dalykai, bet pati žurnalistika, jo esmė yra profesijos šitos labai paprastas dalykas. Kalbėti žmonėms, pasakot įdomius dalykus, reiškia pasakot jūs teisingai, tai yra tiesa pirmiausia sakyti. O visa kita yra priklauso nuo žurnalisto išmonės, kūrybiškumo, nuo to, kokia jis asmenybė yra, kaip jis tai moka įdomiai padaryti, ar tekstą rašydamas, ar laidą kokią rodydamas, ar kalbėdamas radijoj, o šiais laikais jau apskritai darydamas viską vienu metu. Aš su malonumu skaitau kai kuriuos vakarų leidinius, turinčius gerą vardą, žinomų seniai, kurie apskritai užgimė su nauja forma, kai žurnalistas ryte laikraščio internetinė puslapyje ateina ryte į darbą, pasisveikina interneto tam portale, sako labas rytas, aš esu toks ir toks. Šiandieną mes bendrausime ir kalbėsimės apie politiką. Ir jis kalba gyvai, paprastai, daugybę dalykų, rašo pats tekstus, po to įdeda kolegų reportažus, surinka įdomiausius dalykus, kurie žmonėm visą dieną leidžia pasigilinti kokią nors temą. Tai yra žurnalistikos esmė. Pasakoti įdomiai apie įdomius dalykus. Bet iš tiesų, kalbant apie tai, kad vis tik šiandien viešojoje erdvėje yra labai daug šnekėjimo, ar ne? Kas belieka šiais laikais ekonominės krizės sąlygom, pigiausia, ką gali daryti žurnalistas, tai nenuvažiuoti kur nors įvykį, pasišipinėti problemą, kur nors Akmenėje iš Vilniaus nuvažiuoti, arba atvirkščiai Akmenėje žurnalistų į Vilnią, bet tiesiog sėdėti prie kompiuterio, skaityti internete, kas vyksta, skaityti savo kolegas, žiūrėti ir komentuoti, ir aiškinti savo versiją, savo viziją apie tai, kas pavyzdžiui vyko. Tai mes turim nuomonės, mes turim ne žurnalistiką, o tiesiog daugiau ar mažiau kvalifikuotas nuomonės. Žurnalistikoje yra ir nuomonės, ir informacija, jos turi būti atskirtos, komentarai nuo informacijos, bet aišku, ta tendencija dabar, sakau, yra matyti taip, kad tu sakai, labai panašiai į tai, jog komentuoti, aiškinti, kaip man atrodo, yra madingiau ir paprasčiau, negu išsiaiškinti, ką mano kiti. Nes paprasčiau, nes lengviau. Tu ir anksčiau čia paminėjai, kad tai paprasčiau žurnalistui daryti. Ne tik žurnalistui, visiems. Einama lengvesniu keliu. Taip. Vis dažniau nueinama lengvesniu keliu, tiesa. Nesgi sunku nuvažiuoti į Akmenę ir ten nufilmuot, užtrunka pusę dienos, o ir visą dieną, jeigu iš Vilniaus. Juk tiesa, kad kartais žiniuose iš sostinės net pamirštama paminėti, kad veiksmas vyksta sostinėje, nes tarsi tai ir savaime aišku. Mums rūpi Vilniaus šildymo problemos. Tik tai Vilniaus dažnai. Juk yra tas, tiesa? Be jokios abejonės, tai šiaip čia sostinės dar turbūt sindromas, toks irgi šiek tiek galima sakyti, nors Lietuvoje mes nemėgstam to žodžio, kalbam apie Vilnių, bet yra tas sostinės sindromas, kai valdžios pagrindiniai visi koridoriai yra Seimo, prezidentūros, vyriausybės Gedimino prospekte, tai natūraliai tarp tų koridorių blaškosi mūsų politikai, dalis verslininkų, natūraliai ir žurnalistai. Šiaip, jeigu kas nori susirasti, tai gali visko surasti, kaip su knygom, žinai. Kai kurios knyginos užėjęs gali rasti tik tai vadinamąją tokią populiaresnę literatūrą, čia išdėliotas, tai gal visi bestselleriai, o jeigu kokia nori, net, pavyzdžiui, klasikos, bet ko, ar Lietuvos klasikos, ar kažką surasti, reikia paieškoti, arba rasti prie nukainuotų knygų. Tas tiesa. Tas su žurnalistika. Tas tiesa, tačiau ta pagrindinė kryptis, ta pagrindinė vaga, ji neinformuoja apie tuos marginalinius įdomesnius dalykus. Ji tos įvairovės nepasiūlo, ją reikia specialiai ieškoti žmonėms. Taip. Tai tada kaip ir nelabai, man atrodo, atliekama pagrindinė funkcija informuoti. Ką? Jo, dalis netlieka ir tas paaiškinama labai matyti paprastai, kad apskritai
jeigu kalbėsim apie žiniasklaidą ir ypač televiziją, turbūt čia mes tik televizijai kalbam. Ne tik. Taip, bet būtent, pavyzdžiui, skirtumas tarp televizijos ir tos vadinamos rašytinės žiniasklaidos skirtumas esminės, kad televizija su savo galimybėm parodyti daug spalvų, daug kažkokio veiksmo, jinai iš esmės, na, natūraliai labiau tinka parodyti kažkokį pramoginį elementą. Mes nebeturim netgi įvykių dalies, kurios galima būtų, kaip čia pasakyti, televiziškai gražiai įdomiai parodyti, nes daugelis dalykų jie verti galbūt ir būtų televizijos eterio, bet... Bet nesižiūri. Ir atvirkščiai, jeigu nori, kad tavo įvykį pamatytų, tai tu turi jį sukurti taip, kad jis žiūrėtųsi. Bet jokios abejonės, tai, nu, bet reikia. Tvarko. Natūralu, kaip tu teatre, įsivaizduok, teatre, aišku, yra kai kurie žanrai, kurie specifiniai, visi mes puikiai žinome ir vieno aktoriaus teatrus, kur gali žmogus dviem valandoms tiesa. Bet tai nėra dažniausiai masinio vartojimo spektakliai, yra specifiniai auditorijai ir dalis jų mėgsta, taip ir kai kurias pokalbių laidas klausosi žmonės pokalbių televizijoje, kitiems atrodo geriau, jau jie rašytų kur nors laikraštį, geriau televizijoje koncertas vyktų. Koks. Taip, su tokiu veidu tai tik radijoje ir dirbti. Mes turim tokį nusiskundimą iš tikrųjų, kad žiniasklaida nepasitikima. Ačiū Dievui. Aš labai visą laiką bijojau, nuo pat vaikystės bijojau, dar tarybinius laikus teko man matyti. Aš labai bijojau žmonių, kurie visiškai neklysta arba galvoja, kad neklysta ir labai įsitikinę savo kokiu nors dalyku, kurio galbūt jis net nematė ir dažnai tai būdavo. Ir aš laik bijodau irgi žmonių, kurie, pavyzdžiui, aklai tikė ar politikų, ar kokią žiniasklaidos priemonę ir netrupačiai nedvėjoja. Na, aš sutinku, kad gali būti ir man, pavyzdžiui, patinka ties koks nors Davidas Rendalas, bet net jo knygą skaitydamas kai kur aš, nu, truputį nesutinku su juo, nes manau šiek tiek kitaip ir galvoju, nu, ir negali būti kitaip. Ir baisu, kai žurnalistui ištraunama tokia priedermė arba atsakomybė, kad tai, ką jis sako, viskas yra 100% tiesa. Žurnalistas yra klystantis. Jis negali būti neklystantis pagal prigimtį. Jis žiūri, stebi, mato, pasakoja taip, po to gali po valandos arba po savaitės sakyti, žinot, brangiai, ne taip viskas buvo. Pasirodo, aš klydo, nes man atrodė tuo metu taip, bet dabar yra kitaip. O čia tu užčiopiai, iš tikrųjų, užčiopiai labai, mano supratimu, svarbė mūsų šaliai tema. Mes negailestingi vieni kitiems ir mes nelabai linkę leisti klysti vieni kitiems. Neduok Dieve, kas nors suklydo, iš karto, na, girdim tokį. Tai jau viskas, jau su juo baigta. Mes antrojo šanso savo ir kitiem nelinkę suteikti. Tai tiesa, čia sutikčiau. Bet, gali vadinti net nacionaliniu charakteriu turbūt. Grįžtant prie ketvirtosios valdžios, kaip tu manai, ta valdžia piknaudžiaujama kartais? Taip. Valdžia visada, kai tik atsirado tas terminas, man jis irgi atrodė baugokas, aš nemėgstu šito termino. Kai žiniasklaida arba žurnalistika vadina ketvirtąją valdžią, aš nesutinku, kad tai yra valdžia, jinai neturėtų būti valdžia. Valdžia yra tai, kas yra išrenkama, paskiriama mūsų žiniasklaida pati. Nes jų niekas nerinko. Mažu mažiausiai jie negali būti valdžia, nes niekas jų nerinko. Tai yra negali atšaukti. Taip, tai už tai vadinti valdžia galim tik pagal įtaką tam tikrą, bet priimti ją kaip valdžią tai yra blogiausia, kas gali stikti, nes kai tik tai tampa valdžia, reali valdžia, būtinai atsiranda tie, kas nori ją pasiimti ir ją valdyti ir naudoti. Ir dažniausiai tai yra tie, kurie turi du dalykus, arba tą pačią politinę valdžią, arba pinigų. Dažnai netgi vieną ar kitą. Ir todėl aš sakau, kad labai gerai, kad žmonės nepasitikė žiniasklaidą, kad kritiškai žiūri ir kuo kritiškiau žiūrės į kalbėjimą viešai, netgi garsių žmonių, garbingų žmonių, tuo daugiau šansų, kad tie žmonės nenorės piknaudžiauti šitą teisę. Nes kai tave kritiškai žiūri, na, tu turi truputėlį bent retsykiais pasižiūrėti, ar dar tu vis dar esi tas, kuriuo tiki ar nebe. Ir tikimybė, kad tu paslysi ir kažkada žmonės nusivilsta ir nebetikės, tave tiesiog priverčia tikrinti, ar tai, ką darai, yra teisinga ir žmogaus tai tokia tinginio natūrai, tai visai neblogai yra. Nes išbandymas valdžia pinigais ir galų gale viešumu yra pats turbūt didžiausias. Mes matom Lietuvoje kai kurios žmonės, kurie migruoja tarp verslo, valdžios, žiniasklaidos, arba vienu metu ir ten, ir kitur būna. Ir matytas išbandymas ir toks saldus, kad nesinori kai kam pabėgti iš tenai. Galbūt tiesiog pasisekė vienoje srityje. Iš tikrųjų, šiais laikais aš galvoju, ypač su interneto įsigalėjimu ir su blogu atsiradimu, kuriuos tu minėjai, iš tikrųjų, kardinaliai pasikeitė tai, kas anksčiau buvo vadinama žurnalistika. Įvyko revoliucija šiaip. Įvyko šiaip labai rimta revoliucija. Taip.
Bet aš sakyčiau, kad gera revoliucija įvyko. Tai yra žiniasklaida kaip institucija prarado savo monopoliją. Tie, kas turėjo laikraštį, spaustuvę, radio stotį, televizijos stotį, ir kurie norėjo tą turėti kaip galios įrankį, jie staiga per labai trumpą laiką prarado monopolį. Tai monopolių sunaikinimas, mano gilių įstikinimų, viešam kalbėjime arba valdymo viešos erdvės, tai yra na, pats geriausias dalykas, kuris galėjo atsitikti per, nežinau, turbūt jau ne vieną tūkstantį metų. Tu laikai, kad tai radikali revoliucija, kad tie dideli pinigai negali turėti įtakos štai šitam na, demokratiškam internetui. Radikalu yra tai, tie pinigai, jie ieško būdų turėti įtakos. Tai ir dabar ieškos, tai ir tie, kurie iškyla labai greitai ir prie jų vėl greitai ateina, kažkas bando prisišlieti, bet radikalumas yra revoliucinis tas dalykas, kad na, per visą žmonijos istoriją žmonės pagaliau kiekvienas turi teisę pasakyti nepriklausomai nuo valdžių, nuo įtakų, tai ką jis nori. Ir gali būti ir išgirstas visur vienu metu. Viso pasaulio vienu metu ir visam laikui. Iš esmės tai, kad tu šiandien pasakėjai viešo erdvėje, parodėjai, tai lieka. Knygas gali sudeginti, daugybė kitų dalykų. Internete tai multiplikuojasi, tai tampa viso pasaulio prieinamo dalyku. Ir geri ir blogi dalykai, be jokios abejonės, bet tai, kad tai atsirado tokia galimybė, čia yra geriausia, kas galėjo sutikti turbūt tą žmonės istoriją. Kokias problemas tu, būdamas pirmininku, dažniausiai esi priverstas spręsti? Šiaip dažniausias dalykas yra, kurį dabar tenka spręsti, atsakyti į kolegų elementarius klausimus susijusius su kur gauti darbo, įdomaus, gero ir pageidautina, kad nespaustų, nereikalautų, ko nors iš tavęs daryti to, ko tu nenorėtum daryti. Tai yra turbūt didžiausias pageidavimas. Žurnalistai pasilgia laisvės yra? Iš tikrųjų, jo, bet pasilgia... Kūrybinės laisvės. Institucinės netgi laisvės. Mane aišku, kartais tai stebina, nes... Kaip čia pasakyti, kaip ir kiekviena menininkų, kurie visą laiką yra pagunda susijęti su institucija tapti tam tikros mokyklos, krypties atstovų ir dirbti kažkokiam, na, vienai pajungtai, nežinau, fabrikui, gamyklai. Ir žurnalistika dažnai irgi tokia yra. O dalis žurnalistų, ypač, na, mes vadinam viduriniosios kartos, kurie ir tarybinių šiek tiek laikų matė, ir šių laikų, ir ypač atgimimo laikotarpį, pirmieji, 91, antrieji metai, jie tą trumpą laikotarpį norėtų pratesti ilgiau ir padaryti taip, kad savaime tai būtų duota. Tai yra laisvė, galimybė kalbėti laisvai. Šiais laikais akivaizdu, kad už tai reikia jau pakovoti. Ir mažam kolektyviai, ir dideliam. Ir... O įmanoma Lietuvoje? Pakovoti? Įmanoma. Nu, aš vis laik jaukauju, kad Lietuvoje tai yra turbūt kaip niekur kitur. Mes pažiūrėkime, kas šalia yra kaimynė Baltarusijoje, Rusijoje. Rusijoje per dešimtmetį truputėlį daugiau, beveik 200 kolegų yra gyvybės paukoja už tai, ką dirba. Lietuvoje mes, ačiū Dievui, Čia nevyksta karas, čia nėra jokio... Na. Ten irgi karai kartais nevyksta, žmonės žūsta dėl kitų visai priežasčių, dėl ekonominių, politinių užsakymų, interesų. Ir Lietuvoje mes, aišku, esam praradę Vitalingį, tą visi puikiai atsimena, ir institutė studijuoja 93 metų įvykius, istorines prielaidas, ir daugelis net ir labai dabar aiškiai kalba ir teisėsaugininkų, ir politikų. O kas būtų įvykę, jeigu tuo metu, po tokio akibrokšto, kuris buvo mestas visuomenėje ir žurnalistikai, vat, nebūtų taip atsitikę, kaip atsitiko, nebūtų nuteisti kažkas. Ar būtume mes nuėję tokiu keliu, kaip dabar nuėjom, o gal būtume nuėję, kaip, pavyzdžiui, Kaukazė, Vidurio Azijoje, ar kokioje Baltarusijoje, Rusijoje. Dabar sunku įvertinti, bet tas vienas įvykis, jis na, labai stipriai paveikė. Vis daugelį metų, mano galva, tikrai paveikė taip, kad išpuoliai prie žurnalistus, na, jie yra tikrai labai, labai reti tiesiogiai tokie. Saulius Toma kažkada yra pasakęs, jeigu pamenat, jisai ir kalėjime teko jam pasėdėti knygą parašė, po to aš populiarėjau, politiką nuėjau. Bet mus ne vienas pasėdėjęs knygą parašė. Ir tai jokavimo sakoma, kad žurnalisto svajonė tikro turėtų būti bent kartą nukentėti. Būti valdžios pasodintam, sutryptam, areštuotam, tai garantuoja mažų mažiausiai sėkmę ir dėmesį. O daugelį vakarų šalių tai laikom apskritai karjeros viršūnę. Aišku, nepaukojant gyvybės, tikiuosi, bet čia irgi turbūt neatsakymas. Man atrodo, kad mumise kiekviename vis tik gyvena autocenzorius toks. Ir gana griežtas cenzorius. Ir aš tai sakyčiau, kad mums drąsos trūksta. Taip. Nebereikalo politikų noras Lietuvos įvaizdį kurti vadinti drąsi šalim. Rodo tam tikrus simptomus, kad mums turbūt trūksta tos drąsos. Mes norėtume būti drąsesni, negu esam iš tikrųjų. Ir žurnalistika... Visiška tiesa. Norėtume būti drąsi šalis ir drąsų žmonės. Blogos naujienos yra geriausios naujienos vis dar, ar ne?
Jos tokios visą laiką būdavo. Iš tikrųjų, net tautos išmintis sako, kad kaip čia, bloga naujiena greičiau pasieka negu gera. Ir jų specifika tokia, kad jos prikausto žmonės, jos šokiruoja žmonės. Ir tas, kas šokiruoja, prikausto, atkreipia dėmesį, nelaimė, sprogimas, koks nors kažkas, jis natūraliai greitai pasiekia ir žmonės tiesiog nori sužinoti, kas atsitiko. Savisaugos instinktas, man atrodo, dažnai mes tą užmirštam pasakyti žurnalistikoje atvirai, kodėl žmonėms domina, kas įvyksta baisaus, tragiško, galų galia tas pats atšilimas globalus. Savisaugos žmogaus tiesiog natūraliai... Tai yra kelios temos, kurios visiems visada sukels atgarsį ten. Apie pinigus, apie sveikatą, ar ne? Trysias, spurtas, seksas, sportas. Siaubas. Idealiu atveju... Keturias. Idealiu atveju turėtų būti vienoje vietoje. Na šiaip gyvenime neretai ir būna vienoje vietoje, kas baisiausia. Aš ką kitą norėjau, dar apie, jau truputį pradėjom, apie konflikto žurnalistiką. Man labai įstrigo, aš labai gerbiu BBC ir laikau, kad yra na, tam tikras etalonas žiniasklaidos. Bet netgi mano mylima BBC, žemės drebėjimo Haityje metu, kas valandą vis klausinėjo savo korespondentų vietose, ar neprasidėjo neramumai, ar nepradėjo plėšikaut. Ir taip tęsiasi 3 dienas. Paskui truputį ten paplėšikavo, bet labai menkai paplėšikavo iš tikrųjų. Bet tas nuolatinis konflikto ieškojimas, ir taip tragedija buvo didelė, ten sugriuvo valstybė, visi žuvo. Ir vis tiek klausinėje, ar nepradėjo plėšikauti? Dar ne. Aha, kitą dieną vėl klausė, ar nepradėjo plėšikauti? Man tas pasirodė simptomatiška, kad net BBC keičiasi. Ir jie taip pat įstrigo į tą na, konflikto žurnalistikos spastus. Keičiasi BBC ir nebereikalo praėjusiais metais, beje, BBC. Ir man gaila. BBC taryba, tarp kitko, irgi nutarė ieškoti naujos strategijos, kokie turėtų būti, ir beje, kreipėsi ir į visuomenę, atvirai prašydamas siūlyti, kokio jie norėtų matyti visuomenio transliuotų BBC. Ir iki pat šių metų gegužės mėnesio buvo galima teikti savo pasiūlymus, daugybė žmonių teikė. Dabar yra toks pasiūlymų sąvadas įdėtas viešai prieinamas internete. Jie irgi ieško. Jie netgi savo toj apžvalgoj pasiūlymų labai aiškiai rašo pradžioje, kad gyvenimas labai pasikeitė. Su technologijom, su žmonijos daugybė globalių reiškinių ir jie tą pripažįsta. Tas tiesa, bet ar nėra taip, kad mes visur ieškome konflikto dabar? Vis bandome atrasti dramaturgiją kiekviename siužete. Vis mažiau yra siužetų, kur žmonės tiesiog pasakotų, ką jie jaučia arba kaip jie gyvena. Nes gyvenime nėra tiek daug dramos iš tikrųjų. Kodėl? Na, nedaug dieve. Iš tikrųjų, konfliktai yra kasdien ir jų tikrai yra daugiau žymiai negu žiniasklaida parodo. Mes kaip tik turbūt labai dažnai užsidarom kokio nors vieno konflikto sprendime, neva sprendime ir jį rodom, visai kaip aptarinėjom ir tas konfliktas greičiausiai nejuda iš jokios vietos, pamiršdami, kad yra kitų konfliktų. Aš iš vis galvoju, kad konfliktai ir viešoje erdvėje esantys, jie daugiau duoda naudos negu žalos. Savicenzūra, apie kurią tu šnekėjai, man žymiai baisesnis dalykas. Mes vis dar daugybės temų nedrįstam viešai aptarinėti ir sakyti savo nuomonės, iki galo teisingas ar blogas. Ar geras, bet yra mes dažnai esame įsipareigoję, kiekvienas kažkur dirba, kiekvienas bijo prarasti savo konfliktai pakeitė pajamas. Daugybę gyvenimo dalykų. Mes galim prisiminti feminizmo judėjimą, kuris užgimė iš konflikto. Mes galim daugybę dalykų, gal galia nepriklausomybė Lietuvos, irgi iš konflikto. Mes galėjom nekonfliktuoti ir gyventi tarybų sąjungoje šlovingoje dar turbūt daugybę metų, jeigu nenorėjo būti eiti tam tikrą konfliktą, tegul ir kai kas dėl visai merkantilinių dalykų, pavyzdžiui, tai, kad draudžiama buvo išvažiuoti į vakarus, o norėjosi. Draudžiama pirkti kokios nors daiktus, kurių ten yra, o čia nėra. Kai kas tokį konfliktą ekonomiką. Būtinį kitokį, bet tik tai ir leido žmonėms išlaisvėti. Aš nesu priešiškas konfliktam ir netgi labiau jau sveikinu ir kai kartais tenka apginti kolegų va, žurnalistų interesus, nuvažiavus į sutikimus su žmonėms, mokyklose, dar kur nors, ir sako, žurnalistai prekiauja konfliktais, yra kraugeriai. Ir aš pripažįstu, kad taip, politika, žiniasklaida iš konfliktų tam tikrą prasme užsidirba, bet gauna dividendus ir visuomenė. Be konfliktų mes... Kerpėjom. Mažų mažiausiai. Mes užspaudžiam kai kurias problemas. O su konfliktais mes piktėjom. Ne? Aš nesutikčiau. Aš kaip tik pastebiu įdomią tendenciją. Naują. Norime migruoti, nebemėgstam savo valstybės, jaučiamės nesaugus. Ryte aš pastebiu, pavyzdžiui, internete karts nuo karto, nors tas atima daug laiko, kartais ir nervų, skaityti, pavyzdžiui, kokios nors komentarus prie kokios nors temos, kurie iš karto iššaukia reakciją. Nu, gėjai, žydai, dar kas nors. Ir pažiūrėk, kas vyksta. Konfliktas užprogramuotas dažnai pavadinime kodiniuose žodžiuose ir tu pažiūri komentarus, žmonės neskaitė tekstų, vieni puola kažką, bet jeigu tik kažkas puola, atsiranda kas gina.
kai skaip piktėja, tai tas piktis jisai prasiveržia kažkino žmonių, išsiveržia, bet aš dėl to sakau, kad mūsų bendruomenė galbūt tą savo pyktį palikdama kur nors ant viešų sienų ar dviejų internete, jinai taip išsikrauna. Mes pasižiūrėkime ekonominį tą krizę. Autoterapija tokia. Iš esmės taip yra, nes aš pamenu labai puikiai berods LNK laidą valandos su Rūta, kai buvo kalbama apie garsius žmonės. Ir viena iš garsių verslininkų porų skundėsi, kaip juos ten internete visai šmeižiai pyko žmonės, kurie net jų nepažinojo. Ir jiems tai atrodė pikta, kodėl taip elgiasi žmonės, iš jų tyčiosi ir vos negrasina. Tuo tarpu tie patys žmonės eteryje labai aiškiai pasakė, kodėl. Jiems buvo nepriimtinas pernelyg dažnas ir aktyvus savęs eksponavimas, toks ekshibicionizmas, toksai tam tikrų porų, kas dabar madinga dažnai rodytis. Ir tai rodė tam tikrą signalą, kad ir kitai visuomenės matyt daliai, dalies tų vadinu mūsų žvaigždžių, politinės ar verslo dalies, tai yra signalas, kad jeigu taip toliau tęsis, gali konfliktai gimti žymiai didesnį. Mes kartais, aš manau, kad sureikšmėm iš tikrųjų per daug žiniasklaidą ir žurnalistiką, nes nėra tokia visa gali. Aš puikiai pamenu ir Lietuvos daugybę pavyzdžių, kai apie kai kuriuos žmonės labai rašė labai blogai, kai kas arba labai tik gerai, bet nuo to nebūtinai jų karjera, pavyzdžiui, sėkmingai susiklostė. Aš galiu prisiminti, pavyzdžiui, šviežiausi įvykiai. Prezidento rinkimai, pavyzdžiui, prezidentė Dalia Grybauskaitė. Buvo spauda, kurią su žemėm maišė, ko neveikė, o dalis, kurie labai pozityviai. Bet žmonių pasirinkimas nebūtinai priklausė nuo kurio nors vieno labai balso, kuris arba gyrė, arba peikė. Šiaip, iš vis žiniasklaida šiuolaikinė vėlgi, kur skiriasi nuo prieš 100 metų buvusius, netako daugia balsė. Ir nebūtinai tai, kas sakoma, yra tai, kaip žmonės reaguos. Žmonės teisingai, jie gauna iš žiniasklaidos užduodamą toną, apie ką jie turi galvoti ir kalbėti, bet jau nebe taip, kaip anksčiau, kad jie sužinodavo iš žiniasklaidos iš žurnalistų, ką jie turi galvoti, kas geras, kas blogas. Ir tai yra irgi, mano galva, labai gerai, nes taip, tonas užduodamas diskusijai dar kažkam, bet mes galim dar kitų pavyzdžių surasti, kai dabar žiniasklaida temas, kai kurias ignoravo, tylėjo ilgą laiką, žmonės apie tai kalbėjo ir staiga kažkas bats sprogo ir jau be žiniasklaidos netgi dėmesio žmonės apie tai galba kur nors internete ir žurnalistai eina tik iš paskos ir jie atranda, kad pasirodo kokia nors istorija su tos pačios seksualiniais skandalais, vadinamaisiais pedofilijom. Jie jau buvo tų problemų ir anksčiau, bet jos tiesiog buvo neapkalbamos, jos ignoruojamos tos temos daug laiko. Ir staiga sprogo tokiu galingu sprogimu, kad dabar jau pati visuomenė kaip beprotybės ribos. Kokia žurnalistika bus ateity? Bent jau artimuosius kokius 10 metų akivaizdu, kad viskas juda į vieną paprastą kryptį, kad žurnalistika taps asmenybių žurnalistika. Tai, ką anksčiau vadinom vėlgi kokios nors vienos ar kitos televizijos ar kanalo ar laikraščio žurnalistika, jinai vis labiau taps orientuota į konkrečius žmonės. Ir tas akivaizdu, tas dabar matosi, kaip žmonės domina nebe partijų pavadinimai, jau lyderiai. Kai žmonės domina ne apskritai menas, kultūra, kažkokia abstrakti, bet labai konkretus dalykai. Patinka arba nepatinka kažkas. Ir tas patinka arba nepatinka, tikiu arba netikiu, jis iš tikrųjų labai stipriai paveiks stipriausiai žurnalistiką turbūt paveiks. Ir tai yra turbūt naujausia, ką iš tikrųjų dalis žurnalistų jau pajuto. Ir tai, ką mes galėjom vadinti Lario Kingo sindromu ar dar kažkas. O jį atleido, bet dėl tos pačios priežasties, kad jis per tiek metų natūraliai, turbūt su tuo pačiu kalbėjimu būdu, maniera, gal ir atsibodo. Tai yra daugybė metų. Ir jį atleido, bet jis neišnyko, jis greičiausiai galbūt ir neišnyks kurį laiką, o kita vertus žurnalistai irgi yra žmonės. Jie ateina ir išeina ir kiekviena karta, kaip sporte, kultūroje, politikoje, palieka tam tikrą pėdsaką. Ir kaip yra laikas žurnalistui pasiekti savo viršūnę, taip yra kažkada laikas išeiti iš savo profesijos. Žodžiu, viskas keičiasi ir viskas atsinaujina savaime. Savaime ar kažką? Kaip gamta. Iš esmės yra kaip gamta. Nes mes negalim žurnalistiką pasakyti, kad jinai kitokia negu visas gyvenimas. Jinai dažniausiai kaip tik yra prisitaikinti prie viso kito gyvenimo. Labai retai jinai užduoda toną visiems kitiems. Realiai jinai tik atspindi dažniausiai, nors kai kas norėtų matyti ją kitokį. Ačiū tau. Ačiū tau. Vienas keistesnių pokalbių kalbėt apie žurnalistiką televizijos eteryje paprastai, tiesiog kalbėtis. Apie žurnalistiką lengviau kalbėti, kai tu gali vertinti, pasakyti, kas yra gerai, kas blogai ir iš karto labai griežtai. Tas yra geras, tas yra blogas. Šiaip kalbėtis primena
na, kaip mokslininkų pokalbį, kai diskutuoji, aiškinėsi ir vis tiek pabaigoje pripažįsti, kad nesi visagalis pasakyti, kaip yra iš tikrųjų. Negali pasakyti, kad taip tikrai bus, ką tu sugalvojai, ir belieka tik tai atsisveikinti su paprasta mintim. Pažiūrėsim, kas bus. Gal po metų, gal po dviejų. Tai tokia žurnalistika, toks pokalbis man yra iš tikrųjų dažniausiai malonus, bet jis yra pakankamai retas. Jis yra tai, kada sau gali leisti tiesiog pakalbėti ir išsiskirti, nei susipykęs, nei kokias nors išvadas aiškias padaręs. Tiesiog pasižiūrėjęs, kaip yra, ir laukdamas, kas bus labai jau greitai.